Ну-ка, пацанели, пацанюки, здорово, повальгу пиццу с нахуй, висо соцу сир лаймингас. Бляк, и поголовай, уж пицца септим литу, две пиццы шиминьяс, септим литу. Ты мама или капусти, да, бля, это пицца съебана с вальгой. Ты его, а то кислый приколос. Качи юми геро попасокот. Не жена, бля. Вот резек то. О, бля, там сахар, да. Бля. Нахуй. Курва, бля. Ты пиц габали суэдил нахуй, да, блядь, и симазоя си соснах. Ты во, короче, плукай, а, плукай. Pažiūrėjau atgūrų video kažkada čia prieš daug metų. Jis įsakė, plaukai auga pas visus vyrus. Plaukai ir barzdos auga pas visus vyrus. Tai jis nusprendė nieko nedaryt, kad jam tegul auga, žinai. Tai va, aš irgi nieko nedarysiu, tegul auga. Nu, gal darysiu, gal nedarysiu. Nu, na, čia tos plaukus zulins. Skus. Bėbėlėjau, bėbėlėjau, pabizdėjau, apsitrėdžiau. Ты во, пацаны, такая лайф нахуй. Не в сказку попали, блядь. God made me everything. God made me everything. Mick Jagger, Mick Jagger, Mick Jagger. It's Rolling Stones, it's Rolling Stones. Tai va, zaibys pizza gabalis buvo, nu, tokios kukurios pizzos. Aš tai sakau, man iš pizza man skanesnės, ne iš to kankano. Kankanas kažkoks tai... Kas čia iškrita, blė. Pizza gabalis kažkoks iškrita. Šudas tas kankanas, na. Bet bratanas norėjo iš kankano. Vežė visą valandą tas pizzas. Tokios atvėsusios jau buvo, blė. Karočia. Tai va, blėti, o taip pat ir gyvenom, supranti, šitą jebaną sistemą, na. Ką čia per sistemą, blėti? Ką čia per matricą, blėti? Ką čia per... Dilemą, blėti. Matrica, sistema, dilema, problema, blėti. Trilema. Tai va, karočia, sėdžiu prie kompiuką, nachui, klausau, blėti. Muzoniuką, nachui. I za visai jau prie kampą, nachui, čilinu čia, blėti, zibilinu, chujilinu, dračilinu. Tai va, žinai, va tokia life, blėti. Va tokia life, nachui, ką čia, blėti. Milijonų jau neturėsiu, blėt. Milijonų jau neturėsiu. Bobas jau neturėsiu, nachui. Vaikų neturėsiu. Nu, man jau nereikia. Nachui, man tos bobas, blėt. Pysa proto, tos bobas, nachui. Mamų nėra ir gerai, namus aptvarko, blėt. Nachui, tos bobas, blėt. Nachui, nachui, nachui. Nahui. Tai va, karočia, blėti. Žinai, nu, gyvenimas toks, lafa tokia, blėti. Matrica tokia, blėti. Ką tu čia pribarbuliosi, na? Nieko tu čia... Nepribarbuliosi, blėti. Nieko tu čia nepribarbuliosi, žinai. Tai va, blėti. Aš tikėsiu, per vakarinę šviesą man nelagins šitas kompiukas, blėt. Tai va, tokys atprikolas. Nu, kai filmuosiu video, žinai, kad nelagintų, kad bent 30 fps eit. Nežinai, bus naktinė šviesa šita. Ir viskas. Jei. I want to break free.
is this real life or just a fantasy? Come in a lifeline and see. I looked in the skies and opened my eyes and see. I'm just a poor boy with no escape from reality. Na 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 na.